Sakyk man, tas dvi merginas iš vakarėlio, tu kartais jų neišpisai? Ką? Apie ką tu kalbi? Aš kalbu apie tas dvi merginas, kurias tu taip atvirai kabinai. Aš nieko nekabinau. Kas jas tokias? Tiesiog du fotomodeliai. Ir kur tai taip ilgai su jom dingdavai? Palauk minutėlį, aš su nieko niekur nedingdavau. Tiesiog Edvardui pasidarė blogą ir mane pakvietė į viršų pažiūrėti, kas jam atsitiko. Beje, kas ten per vyras, su kuriuo tu taip visą vakarą šokai? Edvardo draugas. Ko jis norėjo? Ko jis norėjo? Sekso. Čia. Dabar. Tai viskas? Na taip, tai viskas. Tiesiog norėjo išpisti mano žmoną. Būtent taip. Jį galima suprasti? Suprasti. Na, tu juk labai graži moteris. Palauk. Aš esu graži moteris ir tai yra vienintelė priežastis mane užkalbinti ir viskas tik tam, kad galėtų mane išpisti. Tu ką tik tai norėjai pasakyti? Tu šiek tiek supaprastini, bet mes juk abu žinom, kokie yra vyrai. Vadinasi, sprendžiant iš to, ką tu ką tik pasakėjai, tu norėjai išpisti tos du fotomodelius. Na, būna išimčių. Ir kas padaro tave išimtimi? Mane išimtimi daro tas faktas, kad aš susitokęs su tavimi. Ir aš negalėčiau niekad tavęs apgauti arba įskaudinti. Tu nori pasakyti, kad tu neišpisai tų dviejų fotomodelių ne dėl to, kad tu nenorėjai jų išpisti, iš pagarbos man. Norim, Kalisa, žolė daro tave agresyvę. Čia ne žolė, čia tu. Jeigu tu bent kartą man negali duoti tiesaus atsakymą. Aš visada ir kalbu su tavim tiesiai, aš nesuprantu, dėl ko mes čia pykstamės dabar. Aš tai nepykstu, aš tik bandau suprasti, ką tu vedi. Į ką aš vedu? Gerai, pavyzdys. Tavo kabinete stovi įspūdingo grožio moteris. Žinai, aš noriu sužinoti, ką tu galvoji, kai tu graibai jos papus. Alisa, aš jų gydytojas. Visa tai iki tiek nesuasmenta ir šalta. Ir tu pati žinai, visada šalia seselė. Vadinasi, papų graibimas tai yra profesija. Būtent. Apie jokį seksą su pacientėm aš negalvoju. Ir nejaugi tu negalvoji, kad tos pacientės mažytai galvytai, nekirba mintis, koks gydaikčiukas daktaro Vilo kelnytėse. Aš galiu tave patikinti, kad apie jokį seksą šitą geopatetišką pacientę negalvoju. Iš kur tu toks tikras? Kad dėl tos priežasties, kad aš galiu aptikti kažką pasie. Gerai, tu pasakėjai, kad jinai yra sveika. Ir kas tada? Kas tada? Nu, aš nežinau, kas tada, Lisa. Moteris, jos apie tokius dalykus jos negalvoja. Milijoną evoliucijos metų, taip? Ir vyrai savo daikčiuką gali kaišėti bet kurią skylę, o moteris tai jau ne. Milijonai įsipareigojimų, tūkstantis atsakomybių, kas dar? Kažkas panašaus. Jeigu tik vyrai žinotų. Aš žinau tik vieną, tu apsirūkiai ir dar pasistengiai sukurti skandalą. O dabar dar nori priversti mane pavydėti tavęs. Bet tu juk nepavydus? Ne, aš nepavydus. Tu netoks? Aš netoks. Ir tu niekada manęs nepavydėjai? Niekada. Kodėl tu manęs nepavydėjai? Alisa, nu, tu esi mano vaiko mama ir aš žinau, kad tu niekada tu manęs neišduotum. Tu labai savim pasitiki tiesa. Aš pasitikiu tavimi. Tau tai atrodo juokinga? Velniop visą tai dabar dar pas mus debiliškas juoko priepolis. Pameni praeitą vasarą kurortę? Pamenu. Pameni tą vakarą restorane, kai šalimais sėdėjo jaunas jūrų karininkas su kolega? Ne. Prie jų prie padavėjo, atnešė jam raštelį, jisai perskaitė, atsistojo ir išėjo, nieko nepamini. Ne. Pirmą kartą aš jį pamačiau tą patį rytą viešbučio vestibiulėje, kai jisai ką tik atvyko į viešbutį. Aš sėdėjau ant sofos ir jisai mane įmetė tokį žvilgsnį, kad aš net sustingau. Tą vakarą Helena išėjo į kiną su drauge ir mes su tavim užsiminėm meilę, kalbėjom apie mūsų ateitį, apie tai, kokią mes nuostabus esam, apie tai, kas mūsų laukia. Ir jis nei vienai akimirkai nepaliko mano minčių. Ir žinai ką, jeigu jis būtų bent vienai naktį manęs užsimanęs, bent vienai akimirkai aš būčiau atidavęs viską. Tave, Helena, mūsų nuostabę ateitį. Bet tuo pačiu, mano meilė tau buvo ir švelni, ir liūdna.
Aš visą naktį negalėjau užmigti, nes nežinau, ko man labiau bijoti, ar tai, kad jis vis dar viešbutė, ar tai, kad jis jau išvykęs. Bet ryte sužinojau, kad jis vis tik išvyko ir man pasidarė ramiau.